Man atrodo, kad iš tikrųjų mūsų politiniams judėjimams dažnai trūksta supratimo apie tai, kuo vadovaujasi tie judėjimai, koks yra jų ideologinis vektorius, ko jos nori, kokiom priemonėm siekia savo politinių tikslų. Ir tai yra iš tikrųjų nebanalus klausimas, kadangi, sakysim, kairiosios ar dešiniosios minties visada evoliucija vyko. Paimkim 19 amžiaus, tarkim, antrosios pusės kairėje mintį ir dabartinę kairėje mintį. Pamatysim panašumų, bet yra ir didelių skirtumų. Keičiasi pats gyvenimas, pati tikrovė, politiškai, ekonomiškai. Ir socialiniuose moksluose atsiranda naujų sąvokų, teorijų, kurios leidžia kitaip pažvelgti į tuos klausimus, kurie, tarkim, buvo traktuojami 19 amžiaus kairiųjų, Markso, Engelso ir taip toliau. Kitaip sakant, ekonominė, politinė teorija gali būti viešasis gėris, tai yra gėris, kuriuo visi gali pasinaudoti bendrai, bet kartu gali būti ir viešasis blogis. Viešasis gėris, gera filosofija, teorija, ar versle, ar ekonomikoje, ar politikoje padeda susiorientuoti. O jeigu tu pakliūvi į kokios nors ideologijos nelaisvę, gerai to ir nesuvokdamas, kad tu esi nelaisvas žmogus, gali sukelti karus, gali naikinti ištisas tautas arba klases ir manyti, kad tu tarnauji gėriui, o iš tikrųjų tu tarnauji blogiui, nes greuni žmonių gyvenimus, greuni socialinės struktūras, ekonominės struktūras, trikdai patį turto kūrimo procesą. Šalia individualių poreikių egzistuoja mūsų bendri poreikiai. O tokie poreikiai, kurių mes pavieniui neįsispręsim. Kai aš perku drabužį ar batus, tai čia ne bendras poreikis. Bet kai mes svarstom, kokia turėtų būti nacionalinio saugumo sistema, tai yra bendras poreikis. Mes svarstom bendrąją arba viešąją problemą. Ir be abejo, kad mes saugumo negalim užsitikrinti tik tai privačiai, individualiai. Taip, aš galiu pasamdyti apsaugą ir tam tikrų laipsnių, aš galiu, reiškia, padidinti savo privatų saugumą. Taip. Bet kitas pasisamdys dar didesnį apsaugą ir aš tada darausi vėl nebesaugus. Ko tada reikia? Virš mūsų esančių, virš mūsų individų esančių struktūrų, kurios susijima bendrus saugumo. Skirtingai negu mano individualistai, ne viskas veikia individuo lygį ir ne viską išsprendžia rinka. Tad jeigu jūs tikit be galo rinkos jėga ir efektyvumu, jūs esat labiau individualistai. Jeigu jūs sakot, kad viena rinka neišspręs visko, tai reiškia, jūsų mąstymė yra holistinių elementų. Holisto mąstysenoj yra tokios sąvokos kaip solidarumas, socialinis teisingumas, viešosios gėrybės, viešasis sektorius ir taip toliau. Individualistui ekonomika yra rinka. Rinka, kurioje gaminamos privačios gėrybės. Tai yra prekės. Sakysime, jeigu pažiūrėti į šiandienos Lietuvą, tai mūsų šalyje pagrindinė problema yra tai, kad palyginus neblogai funkcionavęs privatus sektorius nebuvo palaikomas viešuoju sektoriumi. Kitaip sakant, mes nepakankamai gaminam geros kokybės viešasias gėrybės. Sakysim, kad būtų paprasčiau. Ar verslo padėtis priklauso nuo politinių sprendimų, kurios padaro prezidentas, Seimas, vyriausybė? Ar priklauso? žemesninkų yra, jaunųjų ar vyresnių. Tai jums tas pats kaprimas vyriausybė ar ne? Ji gali padėti mums. Gali, o pakenkti? Sutarėm, kad prie šitos krizės gilumo prisidėjo ne tik globalinė krizė, be abejo, mes negalėjom išvengti globalinės krizės poveikio, ar, sakysim, verslo nesėkmės, bet ji buvo pagilinta neadekvačių ir beje individualistinių politinių sprendimų. Dabartinė valdžia, tebu ne man atleista, yra pagal mąstymą individualistinę. Jie netiki valstybės vaidmeniu. Kitaip sakant, jie nežino, kad viešasis sektorius gali padėti verslui. Jie yra neoliberalai. Tuo tarpu, pavyzdžiui, socdemas normalus turėtų būti keinsistas ir institucionalistas viename asmenyje. Kas studijavo ekonomiką, žino, kas yra keinsizmas. Trumpai, drūtai, tai yra mokymas, bene talentingiausio 20-ojo amžiaus ekonomisto, kad rinka nėra ideali, kaip mano individualistai neoliberalai, ir kad valstybės funkcija yra padėti privačiam sektoriui normaliai funkcionuoti. Kaip? Per fiskalinę ir monetarinę politiką. Jeigu ateina krizė, Keinsas sako, čia vadovėlinis aiškinimas, gyvenimas visada yra sudėtingesnis. Valdžia turi mažinti mokesčius ir didinti išlaidas. Socialdemokratinė mintis sietina su keinsizmu, su valstybės vaidmeniu, su veiksmais, kurie vadinami diskretiška fiskalinė politika ir taip pat diskretiška monetarinė politika. Monetarinės politikos esmė yra tokia. Labai paprasta. Jeigu šalis eina į nuosmukį, centrinis bankas didina pinigų kiekį cirkuliacijoje ir kreditų prieinamumą ekonomikoje. Taip sakant, bando piginti. Čia irgi paslaptis. Bijau, kad šarkame šitą. Tai yra valiutų valdybos modelis. Lietuvos centrinis bankas negali vykdyti keinsistinės, kitaip sakant, klasikinės monetarinės politikos. Ir didindamas ar mažindamas pinigų kiekį ir kreditų prieinamumą, jis negali padėti verslui. Valiutų valdybos modelis. Ar Lietuvoje, kur jos viešoje erdvėje girdėjot rimtą, ramią, dalykišką diskusiją? Ar reikalingas mums valiutų valdybos modelis? Ką jis iš mūsų atėmė? Jis iš mūsų atėmė galimybę centriniam bankui padėti vyriausybei, šiuo atveju Kubiliaus, premjero Kubiliaus vyriausybei šitoj labai sunkioj situacijoj.